Labas vakaras. Sveiki atvykę į Prienų daugiafunkcijų sporto kompleksą. Su naujaisiais metais jūs visus. Tegu jūs šiais metais lydi ypatinga sėkmė. O mes visi kartu palinkėkime Vytauto vyrams daug daug pergalių. Taigi, plojimai! Lietuvos Respublikos himnas. Jau
Kągi, labas vakaras ir be galo malonu, kad žiūrite Delfi TV. Su jumis sveikinamės iš Prienų ir čia Baltijos krepšinio lygos susitikimas tarp vietos Prienų, Birštono, Vytauto ir Atirau Barsi komandos iš Kazachstano. Šiandien tai yra vienintelės Baltijos krepšinio lygos rungtynės, kurios yra žaidžiamos čempionate kitų. Reiks palaukti dar net trejetą dienų, taigi galėsime mėgautis tomis vienomis vienintelėmis rungtynėmis artimiausias 40 minučių netrukus turėtų startuoti susitikimas Prienų Birštono Vytauto ekipa. Jeigu kalbėtume apskritai, ne tik apie Baltijos krepšinio lygą, turėjo labai nesėkmingą atkarpą, nors dar yra nepralaimėjusi Baltijos krepšinio čempionate. 8 pergalės ir ne vieno pralaimėjimo čia, tačiau Lietuvos krepšinio lygoje Prienų Birštono Vytauto krepšininkai buvo pralaimėję 5 kartus iš eilės ir tik visiškai neseniai prieš porą dienų nutraukė tą pralaimėjimų seriją nugalėdami Kėdainių Nevėžį. Kėdainiuose tai žinoma nemažai vilčių teikianti pergalė namuose. Kėdainių Nevėžis gan pavojingas ir tai apskritai gan pavojinga komanda šiame sezone, tačiau Prienų Birštono Vytautas be didesnio vargo susitvarkė svečiuose su Kėdainiais ir dabar namuose jau antrą kartą šį sezoną priima Atirau Barsi komanda iš Kazachstano, kurie apskritai visus savo susitikimus Baltijos krepšinio lygoje žaidžia svečiuose. Tai yra komanda, kuri pralaimėjo Prienų Birštono Vytautui pirmajame Baltijos krepšinio lygos rate rezultatu 69-93. Barsi ekipai tikrai ne taip gerai, kaip Prienų Birštono Vytautui sekasi B grupėje Baltijos krepšinio čempionate. Barsi rikiuojasi vos 6 vietoje su 3 pergalėmis ir 4 pralaimėjimais. Prienų Birštono Vytautas yra antrojoje vietoje grupėje. 8 pergalės, ne vieno pralaimėjimo, tačiau antrojoje vietoje prieniškiai tik todėl, kad aukščiau yra Liepojos Triobet ekipa, tiesiog sužaidusi 2 rungtynėmis daugiau, iškovojusi 7 pergalės ir patyrusi 3 pralaimėjimus. Dabar pirmasis ginčo kamuolys, dėl jo stoja kovoti Vaidas Čepukaitis, grįžtantis į Prienų Birštono Vytauto rikiuotę, dar nežaidęs Kėdainiuose, tačiau jau rungtyniaujantis čia Laimonas Kisielius. Pirmasis rungtynių metimas netikslus, Okmanas numeta kamuolį Sirutavičius. Sirutavičius iš toli atakuoja netaikliai, įdomi Virginijaus Šeškaus rokiruotė, jaunasis Prienų žaidėjas Kajus Okmanas pradeda rungtynės starto 5 vietoje Šarūno Vasiliausko. Blokuojamas yra Vaidas Čepukaitis. Dar vienas įdomus faktas, jo oponentas kovoje dėl pirmojo ginčo kamuolio buvo Maiklas Barvelas, 1,95 m krepšininkas, kur kas žemesnis yra amerikietis už Vaidą Čepukaitį. Dabar na, jis spėjo nuveikti viską, jis ir pradėjo netgi Atirau Barsi komandos ataką. Dabar yra su kamuoliu Barvelas, atakuoja jis iš vidutinio nuotolio ir nepataiko. Gytis Rutavičius prametęs paskutinį Prienų metimą, prametęs tritaškį, atkovoja kamuolį Vytautas Šulskis su juo. Kisielius Sirutavičiui 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Laimonas Kisielius išprovokuoja varžovo pražangą. Rainas Kukas prasižengė pirmąjį kartą. Jis nebuvo atsidūręs prieš savo tiesioginį oponentą. Šiaip Laimono Kisielių prižiūri Pavelas Mikėjevas, vienintelis rusas Kazachstano ekipos gretose. Na, o čia Vytautas Šulskis pagaliau pelno pirmuosius rungtynių taškus 2-0. Kukas tarsi atsiteisė už tą pražangą kitoje aikštelės pusėje, pataikydamas iš toli. Gytis Rutavičius jo verpsė. Šiek tiek stapteli Vytauto krepšininkai, tačiau neilgam Vytautas Šulskis iš toli atakuoja netaikliai Čepukaitis. Šulskis įbėga į baudos aikštelę, niekas jam to padaryti ypatingai netrukdė. Vėliau pabando sutrukdyti pataikyti metimą ir nepadaro to be pražangos. Vytautas Šulskis keliauja prie baudų metimo linijos. Pirmoji Vytauto Šulskio bauda taikli.
Ir antroji taip pat. Prienų Birštono Vytautas. Po šiokios tokios pertraukos vėl įsiveržė į priekį. 4-3. Kazachstano ekipa pradeda savo ataką. Mikėjevas į baudos aikštelę žingsniai. Neįsilaiko ant kojų legionierius iš Rusijos. Na, apskritai. Tirau Barsi ekipa turi 3 legionierius iš Jungtinių Amerikos valstijų ir 1 Rusijos krepšininką Vaidas Vytautas. Šulskis Vaidui Čepukaičiui. Pražanga prieš tai. Kajus Okmanas randa Vaidą Čepukaitį, šis numeta Vytautas Šulskiui kamuolį į kraštą. Vytautas Šulskis, jo prasiveržimas ir apskritai labai geras sezonas, žaidžiantis Vytautas Šulskis dabar pelno 2 taškus. Iš toli, 3 taškai. Michailas Jevstingėjevas, vienas iš rezultatyviausių atirau Barsi krepšininkų, vidutiniškai po 13 taškų per rungtynes ir vos po 20% tritaškių, tačiau dabar pirmasis Jevstingėjevo bandymas sėkmingas, sėkmingų bandymų atsako ir Vaidas Čepukaitis, pataikydamas 2 taškį iš po krepšio. Šiandien jau kiek didesnėmis rotacinėmis galimybėmis gali pasigirti Prienų Birštono Vytautas, jeigu Kėdainiuose Lietuvos krepšinio lygos mače nuo suolo kilo faktiškai vienintelis Dainius Šalenga, tai šiandien Vytautas turi daugiau variantų. Grįžta į rikiuotę Paulius Ivanauskas ir Vaidas Čepukaitis, pradėjęs rungtynės starto penkete. Perimtas kamuolys Barvelas, jo dėjimas į krepšį ir Barsi dabar jau priekyje, 10-8. Čepukaitis nugara šį kart nesėkmingai. Ryanas Kukas dabar įžaidėjo vaidmenyje, tai krepšininkas galinti žaisti tiek atakuojančiojo gynėjo, tiek įžaidėjo pozicijose, vadinamasis kombo gynėjas, čia po krepšių Jevstingėjevas, iš toliau prieš tai sekėsi geriau į greitą ataką, bėga Prienų Birštono Vytautas ir Gytis Rotavičius techniškai ir tiksliai atlieka metimą iš po krepšio, vėl lygindamas rezultatą 10-10. Barvelas. 3 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Sudėtingas Maiklo Barvelo metimas. Čia Vaidas Čepukaitis priekyje. Prie jo Barvelas spėja. Pažiūrėsime, ar sugebės apsiginti. Nepavyksta to padaryti gerokai žemesnė Maiklui Barvelui, kuris, kaip jau minėjau ir kaip jau patys matėte, bandė kovoti dėl ginčio kamuolio su Vaidu Čepukaičiu. Na, atletiškas gynėjas yra Maiklas Barvelas. Kadaise, kaip pats teigia, turėjęs vilčių prasimušti ir į NBA, jo kelionė baigėsi, arba galime sakyti kitaip, dar tęsiasi Kazachstane. Ne visada viltims lemta būti įgyvendintoms. 2014 metais baigė savo karjerą universitete Maiklas Barvelas. Jis baigė Townslando universitetą Baltimorėje, Marylande. Lygiai iš ten pat yra kilęs Ryanas Kukas. Kitas atirau Barsi legionierius. Jis tiesa baigė Marylando universitetą. Dar kartą atkovoja kamuolį puolime. Prienų Birštono Vytautas ir Laimonas Kisielius smeigia tolimą metimą. 15-10. Laimonas Kisielius buvo pripažintas naudingiausiu Baltijos krepšinio lygos krepšininku gruodžio mėnesį. Prizas už tai jam buvo įteiktas dar prieš prasidedančioms rungtynėms. Kukas iš krašto. Šį kartą pataikyti nepavyksta, atidarė savo komandos taškų sąskaitą Ryanas Kukas pataikydamas iš toli šiandien, tačiau po to daugiau mažiau tylėjo. Laimonas Kisielius. Žaidžia nugarą. Bando pašokdinti varžovą, gerai ginasi Ryanas Kukas.
Tačiau su kamuoliu lieka Prienų Birštono Vytautas, kurio gretose dvigubas keitimas. Vietoje Okmano Paulius Ivanauskas, Vilmantas Dilys. Vietoje Vaido Čepukaičio. Vilmantas Dilys ir Vytautas Šulskis buvo pagrindiniai pergalės kalviai Kėdainiuose, dabar Vytautas Šulskis. Iki galo du taškai, kiek daugiau nei 6 minutės, jau sužaistos pirmajame rungtynių kelinyje Prienų Birštono Vytautas iš pradžių leidęs varžovams kandžiotis ir vienu metu netgi pirmauti rezultatu 10-8, dabar jau priekyje 17-10. Čia gražiai. Prienų Birštono Vytauto gynybą įveikė Dimitrijus Gavrilovas. Skirtingai nei didelė dalis jo kolegų spėjo sužaisti ir keliuose klubuose savo karjeroje, tiesa visi jie buvo iš Kazakstano. Tai buvo Kačagajaus ir Kaspijos klubai. Čia Gytis ir Rutavičius gražu. Nu, prieš tai taškus pelnęs Dimitrijus Gavrilovas, jeigu baigiant apie jį, yra žaidęs ir Kazakstano nacionalinėje rinktinėje, dar netaip seniai, šią vasarą Azijos vyrų krepšinio čempionate. Barvelas. Na, sakyčiau, pavyko jam įveikti prieniškių gynybą, tiesiog metimas. Praradus šiek tiek koordinaciją, jis yra netaiklus, po to greita pražanga prieš Laimono Kisielių. Kajus Sokmanas vėl rengiasi grįžti į Prienų Birštono Vytauto ekipos gretas. Jis keičia Gytis Rutavičių. Keitimas ir svečių ekipoje. Dmitrijus Klimovas vietoje Pavelo Mikėjovo. Dmitrijus Klimovas kartu su kitu, mano jau aptartu prieš tai Dmitrijumi Gavrilovu, yra vieninteliai du Kazakstano nacionalinės vyrų krepšinio rinktinės nariai. Atirau Barsi komandoje. Dabar Dilys iki galo pražanga prieš jį. Klimovas vos pasirodęs aikštelėje užsidirba pirmąją savo asmeninę pražangą. Vilmantas Dilys pataiko pirmąją savo baudą šios dienos rungtynėse. Antroji netaikli. Ima kamuolį po savojų krepšių Kazakstano ekipa Barvelas. Klimovui dabar Kukas. Kuko prasiveržimas iki galo. Ryanas Kukas vienas prieš vieną. Jis yra stipresnis už Kajų Okmaną. Kajus Okmanas apskritai nepasižymi ypatingais gynybiniais sugebėjimais ir šiuo atveju buvo kur kas mažiau atletiškas už gan veržlų savo oponentą. Vilmantas Dilys pasirodo turintis daugiau įgūdžių po krepšių nei jo varžovai. Du Vilmanto Dilio taškai ir Prienų Birštono Vytauto persvara auga nepastebimai, tačiau sparčiai 22-14. Barvelas. Leidžiama jam atakuoti iš vidutinio nuotolio. Gan neblogą progą susikūrė Barvelas, tačiau nepataiko. Jau 5 komandinės pražangas turi atirau Barsi ekipa, ne vienos. Prienų Birštono Vytautas. Dilys nepataiko iš toli ir čia pirmoji. Prieniškių pražanga prieš tą patį Barvelą prasižengia Paulius Ivanauskas. O dabar jis įskiriame minutės per trukėlį.
Grįžtame į Prienus 22-14, čia Prienų Birštono Vytautas kol kas yra priekyje prieš savo varžovus iš Kazakstano, 8 taškų skirtumas, naudingiausiai ir rezultatyviausiai Prienų Birštono Vytauto gretose, kaip dažnai šiame sezone rungtyniauja Vytautas Šulskis, 8 taškai, 4 atkovoti kamuoliai ir puikus pataikymas iš žaidimo, 3 iš 4 metimų iš viso, 3 iš 3 dvitaškių ir vienas vienintelis netaiklus tolimas metimas. Dvi baudas taip pat pataikė Vytautas Šulskis, po 4 taškus prieniškiams pridėjo Sirutavičius ir Čepukaitis. Čia Vytautas Šulskio klaida, jis ieškojo Kajaus Okmano ten, kur pastarojo nebuvo. Rainas Kukas su 7 taškais. Atirau Barsi komandoje. 3 taškus pridėjo Michailas Jevstingėjevas. Koja liestas kamuolys, su kamuoliu lieka prieniškių varžovai 8 sekundės jų atakai ir minutė 11 iki pirmojo kėlinio pabaigos. Koks Vaido Čepukaičio blokas priverčiantis varžovas su kamuoliu nusileisti ant parketo, štai taip, gesinamas yra Dmitrijus Klimovas. Be pražangos susitvarko su savo varžovu Vaidas Čepukaitis. Taip suteikdamas savo komandai galimybę galbūt pirmą kartą šios dienos rungtynėse susikrauti 2 ženklį pranašumą. Čepukaičio užtvara. Čepukaitis gauna kamuolį ir beveik. Čepukaičio dėjimas nepavyksta visko iki galo padaryti Vaidui Čepukaičiui. Po to pražanga stabdanti varžovo ataką prieš Rajaną Kuką. Tačiau tai vos antroji komandinė Vytauto komandos pražanga, pirmoji asmeninė Vytautui Šulskiui, taigi neypatinga problema prasižengti šiuo metu ir šioje situacijoje prieniškiams, netgi sakyčiau, tai yra teisingas sprendimas. Barvelas. Paskutinė minutė pirmajame kėlinyje. Barvelui statoma užtvara, šis prasmunka. Per pro prieniškių gynybą ir vos įžengęs į baudos aikštelę meta staigų metimą ir jį pataiko. Dar viena prieniškių klaida. 6 taškai lieka iš Prienų Birštono Vytauto persvaros ir gali likti dar mažiau. Barvelas į žaidėjo vaidmenyje. 25 metai šiam krepšininkui, 1,95 cm ūgio jis. Ir jis dabar pataiko iš vidutinio nuotolio į šauną. Michaelas Barvelas, jis puikiai moka daryti taškus ir yra rezultatyviausias vidutiniškai savo komandos žaidėjas šiame sezone, vidutiniškai po beveik 16 taškų ir net per 5 atkovotus kamuolius. Dilys iš toli netaikliai kovoja dėl kamuolio Ivanauskas ir Kukas. Greičiau baigėsi laikas pirmajame kelinyje, nei ši kova, 22-18 Prienų Birštono Vytautas. Laimi ne tokiu ir dideliu skirtumu, plus 4. Kai bus toliau, pamatysime pradedant antruoju kėliniu ir per likusias 30 minučių. Likite su Delfi TV.
Kągi, tęsime transliaciją iš Prienų. Čia po pirmųjų 10 minučių Prienų Birštono Vytautas geriau atrodęs per visą pirmąjį kėlinį. Turi 4 taškų pranašumą, 22-18. Tiesa, prieniškiai šiek tiek problemų turėjo besibaigiant kėliniui, kadangi vienu metu pirmavo 8 taškais, po to Barsi komanda ėmė artėti ir priartėjo iki 4 taškų atstumo. Dabar Kazakstano ekipa su kamoliu savo rankose pradės antrąjį kėlinį. Žalgašas Nurgalijevas įgražino iš už šoninės linijos. Rajanas Kukas per Vaidą Čepukaitį atakuoti nesiryšta. Čia galbūt net žingsniai, tačiau metimas bet kokiu atveju netaiklus. Kajus Okmanas. Paulius Ivanauskas šiandien aikštelėje dar nematėme Šarūno Vasiliausko. Panašu, kad pasirengęs jį pataupyti. Virginijus Šeškus. Dilys. Iki galo Vilmantas Dilys. Keurai visą varžovų gynybą. Vilmantas Dilys apskritai baudos aikštelėje neįmenama mislė šiandien Kazakstano ekipai. Jis pelno 5. Dabar savo tašką. Prieš tai buvo pelnęs 2 taškus, išprovokavęs pražangą ir pataikęs 1 baudą iš 2. Tokius metimus reikia pataikyti. Tas pats Nurgalijevas, mano jau minėtas, meta pro šalį ir Kazakstano ekipos pražanga. Šį kartą jau neklysta prie Birštono Vytautas ir išpeša bent jau šiek tiek naudos iš šios atakos. Pirmoji komandinė varžovų pražanga šiame kelinyje. Kadiržanas Gubaševas Borisi komandoje vietoje Rajano Kuko, kuris buvo komandos lyderis didelė pirmojo kėlinio daliai, tačiau vėliau matyt pavargos ir Rutavičius laisvas. Netaikliai. Gubaševas. Gubaševas Borisi ekipoje rungtyniauja nuo 2012-2013 metų sezono. Jis vidutiniškai per rungtynes šiemet meta po beveik 2 taškus ir atkovoja po beveik 1 kamuolį, bet lieka po beveik 1 rezultatyvų perdavimą. Čia pražanga vėl siekiant sustabdyti prie Birštono Vytauto ataką po to, kai pačių ataka buvo nesėkminga. Kalbu iš Kazakstano ekipos perspektyvos. Dar vienas keitimas svečių komandoje. Dabar ant atsarginių žaidėjų suolelio sėdasi Dimitrijus Gavrilovas, vietoje jo Michailas Jevstignejevas. Ivanauskas, Čepukaitis, atgal Vilmantas Dilys. Ir dar kartą netaikliai Vilmantas Dilys. Na, sprendžiant pagal tai, kaip jiems sekasi rungtyniauti baudos aikštelėje, galbūt ir per daug laiko praleidžia prie 3 taškų linijos. Dilys, žinoma, dabar penketukas toks, gan aukštas Prienų ekipos penketukas. Ir jis toks, kad Vaidas Čepukaitis okupuoja tą vaidmenį po krepšių. Atsitraukusio 4 numerio pozicijoje žaidžia Vilmantas Dilys. Barsieta, kas sėkminga, 24-20. Ivanauskas nepagauna kamalio, perdavimas taip pat šiek tiek netikslus. Prienų Birštono Vytauto komandos klaida. Laimonas Kisielius pasirodo prieniškių gretose, pakeisdamas Vilmantą Dilį. Iš karto žemėja Prienų Birštono Vytauto komandos penketukas Rajanas Kukas. Vėl aikštelėje vietoje savo kolegos iš Baltimorės Maiklo Barvelo. Nurgalijevas Kukui. Jevstignejevas iš vidutinio nuotolio nesiryžta atakuoti per Čepukaitį, po to bandymas prakišti kamuolį per Prienų Birštono Vytauto gynybą, tačiau jis baigėsi klaida. Žaidžia nugara Laimonas Kisielius ir iš karto kerta jam per rankas žemesnis Gubaševas. Pastarasis beje yra atirau Barsi komandos kapitonas. Septynios minutės 26 sekundės iki ilgosios rungtynių pertraukos. Ivanauskas numeta kamuolį į kraštą. Gytis Rutavičius pagaliau pataiko ir 27-20.
Dabar iš vidutinio nuotolio pabando Ryanas Kukas. Jo metimas netaiklus, po to atkovotas kamuolys puolime ir pražanga fiksuojama prieš Dmitrijų Klimovą. 2,95 m sunkųjį krašto polėje. Jam yra 27 metai. Vytautas Šulskis grįžta į aikštelę prie Birštono Vytauto komandos gretose. Jis pakeičia Paulių Ivanauską. Pirmoji Klimovo bauda netaikli, paprastai. Šiame sezone Dmitrijus Klimovas baudas meta vos 43% taiklumu, taigi dėsningas įvykis, dar turint omenyje ir tai, kad metimo technika tikrai nekokia. Dmitrijus Klimovo antroji bauda taikli. Na, tiesą sakant, turėsiu atsiprašyti, kadangi nei tą Dmitrijų užmečiau akį, Dmitrijus Gavrilovas meta baudas 43% taiklumu, Dmitrijus Klimovas, nepaisant to, kad gan greitai atsisveikina su kamoliu ir nepalydi jo ranka, bauda sugeba mesti puikiu taiklumu 88%, kaip ir visas likęs. Pataikymas į žaidimo tikrai solidų skaičiai, 72% taiklumu meta dvitaškius Dmitrijus Klimovas ir tritaškius 42% taiklumu. Kisielius iš vidutinio nuotolio netaikliai. Dar viena Barsi ataka iki galo netiksliai. Meta Žalgašas Nurgalievas, tačiau po to ima kamuolį Dmitrijus Klimovas. Pražanga Laimonui Kisieliui ir keitimas prie nugretose. Kajus Otmanas panašu galbūt net patiria traumą. Vietoje jo aikštelėje Paulius Ivanauskas. Na, Kajus Okmanas nelabai gali paeiti. Negeras ženklas Virginijaus Šeškaus kariaunai. Čia švarus blokas, sustabdomas. Yra Kadiržanas Gubaševas. Gytis Rutavičius puikiai žaidžia ir sužingsniuoja po to. Maiklas Barvelas vėl aikštelėje. Šiandien jo sąskaitoje 6 taškai per 12 sužaistų minučių. Kukas. Nesėkminga ataka ir čia. Bandymas pakabinti kamuolį Laimonui Kisieliui, pastarajam nepavyksta užbaigti prie Birštono Vytauto atakos ir pagauti kamuolį, kuris buvo pasiūstas kiek netiksliai. Ir atirau Barsi ataka, padrikas žaidimas Prienuose, Paulius Ivanauskas. 3 sekundės yra fiksuojamos panašu Vaidui Čepukaičiui. Rutavičius ir Čepukaitis keliauja ant atsarginių žaidėjų suolelio Šarūnas Vasiliauskas. Pirmą kartą šios dienos rungtynėse aikštelėje kartu su juo į aikštelę grįžta ir Vilmantas Dilys. Vos per 6 minutės spėja surinkti 5 taškus šiandien. Barvelas. Jis pakimba ore, bando pelnyti 2 taškus, metimas netikslus, po to pražanga ir Prienų Birštono Vytautas bus su kamuoliu, tikrai ne taip lengva, kaip buvo galima tikėtis prieniškiams. 93-69, jie laimėjo pirmąjį susitikimą, taip pat žaista Prienuose, kadangi Kazachstano ekipa visus susitikimus Baltijos krepšinio lygoje žaidžia svečiuose. Tada buvo gerokai lengviau, dabar prieniškiai turi problemų, žinoma, jų nėra tiek gausu, kiek galbūt buvo pirmosios rungtynėse. Problemų dėl traumų turėjo Prienų Birštono Vytautas ir įsivažiuoti laiko nebejoju reikės. Nepataiko Vasiliauskas.
Paulius Ivanauskas, labai atsiprašau, atliko metimą. Jo metimas iš toli netaiklus. Dabar Jevstignievas. Nepataiko. Atirau komandos gretose pirmą kartą į aikštelę. Visiškai neseniai žengė ekipos debiutantas 88 numeriu žymėtais marškinėliais vilkintis Rustemas Tuleu. Vaidas Čepukaitis vėl aikštelėje vietoje Vilmanto Dylio. Ivanauskas į kraštą, Šarūnas Vasiliauskas iš toli pirmieji. Jo taškai šios dienos rungtynėse pirmasis, tiesą sakant, ir metimas 30-21. Prienų Birštono Vytautas vėl priekyje saugesnė persvara 9 taškų skirtumų. Tuliau. Iš toli Jevstignievas 3 taškai. Šiandien jau vieną tritaškį pataikė Jevstignievas šiame sezone, kaip minėjau. Jis tų tritaškių nei metą daug nei pataiko, juos gerai vidutiniškai 0,7 tritaškio ir 20% taiklumas, tačiau šiandien 2 iš 2 ir nieko neprikiši. Kazachstano komandos aukštaugiui čia dar viena Prienų Birštono Vytauto ekipos klaida. Šiandien prieniškiai suklydo jau 9 kartus ir Virginijus Šeškus tikrai ne iš tų žmonių, kuris pagirtų savo auklėtinius už tokį pasirodymą per ilgąją pertrauką. Kukas iš toli 3 taškai. Na šiandien atirau Barsi komanda pataiko tiesiog fantastiškai tolimus metimus. Na, 3 iš 6. Tačiau tai tokiam krepšininkui visų pirma, kaip Ryanas Kukas jau vis dėlto 4 iš 7 metimų. Tai tokiems krepšininkams kaip Ryanas Kukas ar tas pats Michailas Jevstignievas tikrai puikus rezultatas. Vaidas Čepukaitis dabar 2 taškai ir pražanga. Tas pats Ryanas Kukas yra mėgėjas pamėtyti iš toli, tačiau pataiko vos 23% mestų tritaškių vidutiniškai po 3. Išmeta Kukas per rungtynes, šiandien jau tiek išmetė, na, o dar šiek tiek statistinės apžvalgos jau po minutės per traukėlės. Trys minutės 30 sekundžių iki ilgosios rungtynių pertraukos, iki antrojo kėlinio pabaigos. Prienų Birštono Vytautas priekė 32-27 ir situacija rezultato požiūriu išgelbėjo Vaidas Čepukaitis. Jis pataikė dvitaškį su pražanga ir dabar stoja mesti dar vieno baudos metimo. 33-27 prieš tai matėme Ryano Kuko tritaškį, kalbėjau apie tai, kad Ryanas Kukas tolimus metimus paprastai meta kur kas prasčiau nei šiandien. Nors Kazachstano ekipa yra antroji pagal tritaškių taiklumą Baltijos krepšinio lygoje su 38% ir 0,2. Dabar dar kartą Kukas. Šį kartą pataikyti jau nepavyksta. Šarūnas Vasiliauskas. Laimonas Kisielius vėl atgal Šarūnui Vasiliauskui, na jau ko. Vasiliausko laisvo prie 3 taškų linijos palikti negalima, nepataiko Šarūnas Vasiliauskas. Pasiseka šiuo atveju Kazachstano krepšininkams. Nepavyksta iš po krepšio pataikyti Pavelui Mikėjevui. Su kamuoliu tiesa liks Barsi ekipa. Keitimas Vytauto komandoje.
Kajus Okmanas nieko rimto jam nenutiko. Geriausias to ženklas yra tai, kad Kajus Okmanas grįžta į aikštelę. Prieš tai buvo akimirka, kai jis nelabai galėjo paeiti. Galbūt ir buvo galima dėl to susijaudinti prienus ir galiams. Tačiau dabar akivaizdu, kad jaudintis nėra ko Kajus Okmanas vėl aikštelėje. Barvelas, du taškai. Individualiomis pastangomis pralaužė sėkmingai varžovų gynybą. Šiandien atirau Barsi ekipa. Tas pats Maiklas Barvelas dažniausiai pats susikuria savo progas atakuoti. Šarūnas Vasiliauskas bando įmesti kamuolį Vaidui Čepukaičiui. Viskas baigėsi klaida ir po to greita Šarūno Vasiliausko pražanga. Nori atirau komandos atstovai nesportinės pražangos, tokios neskiria rungtynių arbitrai. Tuliau trumpam pasirodęs ant parketo, vėl keliaujant atsarginių žaidėjų solelio, vietoje jo Vitalijus Savčenko, šiandien beje dar nežaidęs. Nelabai daug žaidžiantis ir šiame sezone, 4 rungtynės vidutiniškai po 6 minutės ir ne vieno pelnyto taško Baltijos krepšinio lygoje kol kas. Du taškai Michailas Jevsignievas, vidutiniškai po 13 šiame sezone, šiandien Jevsignievas tų taškų surinko jau 10. Visų pirma, žinoma, dėl to, kad pataikė 2 tritaškius, gan netikėtai. Prienų Birštono Vytauto komandos gynybai, dabar Vasiliauskas iš toli, netiksliai Barvelas iki galo, nepataiko Maiklas Barvelas, vėlgi nebloga proga, tiesiog nepavyksta užbaigti visko iki galo. Dylys Laimonas Kisielius, vos 2 taškai lieka iš Prienų Birštono Vytauto komandos pranašumo. Vytautas Šulskis iš toli, 3 Vytauto Šulskio taškai, 36-31, 11-asis Vytauto Šulskio taškas, jis tampa pirmuoju krepšininku savo ekipoje peržengusiu dviženklę pelnytų taškų ribą, na, o mes įsiskiriame minutės per traukėliai, kurios reikia atirau Barsi ekipai. Trisdešimt šeši, vos šiek tiek padidina savo persvarą Prienų Birštono Vytautas, tačiau tai jau priverčia Olegą Kiseliovą, vyriausiai atirau Barsi komandos trenerį, prašyti minutės per traukėlės. Minutė 8 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Rajanas Kukas pameta kamuolį ir su juo jau Laimonas Kisielius. Paskutinė kėlinio minutė. Kajus Okmanas. Laimonui Kisieliui, Vilmantas Dylys prasprūsta pro varžovų gynybą, imitavęs užtvaro statymą ir 2 taškai iš pokrepšio niekas netrukdė. Vilmantui Dyliui jis taip pat randamas laiku 38-31. Pražanga 4 komandinė Vytautui dar nebus. Metami baudų metimai ir žins kamuolį iš užšoninės linijos tiesiog. Kazakstano komandos krepšininkai. Barvelas. Vėl atgal jam keliauja kamuolys. Maiklas Barvelas randa skylę Prienų Birštono Vytauto komandos gynyboje ir pelno 2 taškus. Maiklas Barvelas, sakyčiau, gan rimta prieniškių problema apskritai. Nežiba šiandien stabdydami varžovų lyderius prieniškiai ir neleisdami jiems išnaudoti geriausių savo savybių. Tiek Barvelas, tiek Kukas, tiek Jevsignievas. Kai kurie galbūt kiek netikėtai šiandien iššovė. Vilmantas Dylys, 3 taškai, tuo ir baigėsi
Antrasis kėlinys 41-33, toks yra galutinis. Pirmųjų 20 minučių rezultatas, mes įsiskiriame iki trečiojo kėlinio, likite su Baltijos krepšinio lyga ir Delfi TV.
Delfi TV tęsia Baltijos krepšinio lygos rungtynių tiesioginė transliacija iš Prienų. Čia 41-33 sužaidus pirmasis 20 minučių Prienų Birštono Vytautas turi 8 taškų pranašumą prieš svečius iš Kazakstano kol kas geriausiai. Prienų Birštono Vytauto komandos gretose rungtyniauja Vytautas Šulskis, pelnęs 11 taškų, dar prie to pridėjęs 5 atkovotus kamuolius. Po 7 taškus pridėjo Gytis Rutavičius ir Vaidas Čepukaitis, 10 pelnė nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Šiandien kilęs Vilmantas Dilys apskritai su atsarginių žaidėjų suoleliu problemų turi Prienų Birštono Vytautas. Vilmantas Dilys, Šarūnas Vasiliauskas buvo ant to suolelio, Kajus Okmanas pradėjęs rungtynės startiniame penkete. Nepelnė ne taško Šarūnas Vasiliauskas iš tų 2 mano minėtų atsarginių žaidėjų žaidė tikrai nepakankamai daug, vos 6 minutės Dainių Šalenga šiandien rungtyniauti negali, taigi Prienų Birštono Vytautas kaip visada pastaruoju metu tos pačios problemos ir dažniausiai jos yra susijusios su rotacijas. Rutavičius iš toli nepataiko Vytautas Šulskis. Atkovoja kamuolį. Prienų Birštono Vytautas šiandien, nors sezone yra nežymiai geriau už varžovus, dėl atšokusių kamuolių kovojanti komanda nusiėmė 22 kamuolius, kai varžovai tai padarė 14 kartų ir Kėdainių Nevėžis paskutinėse Prienų Birštono Vytauto žaistose Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse buvo prastesnis už savo varžovus pagal atkovotus kamuolius, tačiau klysta kur kas dažniau. Prienų Birštono Vytautas 11 klaidų prieš 7. Kurias padarė Atirau Barsi ekipa, Laimonas Kisielius iš toli netaikliai. Šiandien Prienų Birštono Vytautas pataikė vos 5 tolimus metimus iš 19, 78%. Tuo pat metu metė 2-taškius metimus. Varžovų pataikymas kiek lygiau paskirstytas, gerokai prasčiau metami 2-taškiai už Prienų Birštono Vytautą, vos 38% taiklumas ir 44% pataikymas iš toli. Čia paskutinė atakai skirto laiko sekundė, Jevstignejevas ir metimas yra įskaitomas. 41-35 įspūdingas epizodas išties Laimonas Kisielius. Gyčius Rutavičiui iš vidutinio nuotolio Prienų komandos snaiperis ir šiandien Gyčius Rutavičiaus. Taikiklis šlubuoja vos 3 taiklus metimai iš 9 iš žaidimo ir vos 1 tritaškis iš 6. Dabar pirmasis netaiklus 2-taškis. Kazakstano ekipos klaida 41-35, niekaip nesiseka pabėgti Prienų Birštono Vytautui, nepaisant to, kad keletas atkarpų buvo tikrai neblogų, tačiau buvo ir pasimetimo akimirkų. Kaip kad dabar Vytautas Šulskis stringa po varžovų krepšių, po to Barvelas pražanga prieš jį. Antroji asmeninė Gyčio Sirutavičiaus pražanga, pirmoji komandinė. Prienų Birštono Vytautui tiek pat komandinių pražangų turi ir Atirau Barsi komanda. Barvelas Rainui Kukui. Rainas Kukas atiduoda kamuolį Michailui Jevstignejevui ir dar viena pražanga. Ir vėl Gyčio Sirutavičiui, trečioji asmeninė pražanga jam. Virginijus Šeškus gali pasidžiaugti nebent tuo, kad bent jau Gyčio Sirutavičiaus komandos draugai, tai yra kiti Prienų Birštono Vytauto krepšininkai, daugiausia turi po vieną asmeninę pražangą. Sirutavičius lieka ištelėje. Jevstignejevas, koks metimas, žmogus, kuris šiandien pataikė 2 tritaškius iš 2. Šiame sezone juos tiesa metė vos 20% taiklumų, ryštas iš tai tokiam metimui ir jo nepataiko. Šulskis, Vilmantas Dilys, iš toli per trumpas Vilmanto Dilio metimas, ima kamuolį Kazakstano komanda, dabar Rainas Kukas. Šiandien taip pat gan netikėtai pamėtęs tolimų metimų 2 iš 5. Jevstignejevas. Įveikia Vilmantą Dylį vienas prieš vieną ir įrodo, kodėl jis yra geriausias savo komandos aukštaūgis ir ta žmogus, į kurį komandos draugai dažnai atsisuka, kai reikia taškų 14. Jau Jevstignejevo taškas šios dienos rungtynėse ir jis yra rezultatyviausias savo komandos žaidėjas po 10. Įmetė Rainas Kukas ir Maiklas Barvelas. Dar vieną legionierių turi Atirau Barsi ekipa, tai yra Brianas Antuanas Harrisonas, tačiau šiandien pagrindinio
komandos žaidėjo neturi. Atirau Barsi komanda bei privalo verstis be jo Laimonas Kisielius pražanga prieš jį. Maiklas Barvelas ir Ainas Kukas dėl tos priežasties pasikeisdami į žaidinėją kamuolį. Antroji asmeninė pražanga Jevstignievui 4. Jau turi surinkęs Kadiržanas Gubaševas. Kazakstano ekipoje tiesa džiaugtis, ko gero reikėtų dėl to, kad Kadiržanas Gubaševas tikrai nėra vienas iš naudingiausių ekipo žaidėjų. Jis šiame sezone vidutiniškai per rungtynes aikštelėje praleidžia 10 minučių ir pelno vos po 2 taškus. Jo buvimas ant atsarginių žaidėjų suolelio dažniausiai tikrai nėra didelis praradimas. Atirau Barsi komandai Rainas Kukas. Jis vėl gauna kamuolį vėl iš Jevstignievo. Sutrukdo kamuolį įmesti Jevstignievui Vilmantas Dilys. Štai toks sudėtingas metimas. Paskutinė ataka skirto laiko sekundę pro šalį. Vasilijui Savčenko nepavyksta pelnyti pirmųjų savo taškų šiame sezone Baltijos krepšinio lygoje. Nacionalinėme čempionate Atirau Barsi ekipa nėra pralaimėjusi nė karto. 10 pergalių ir 0 pralaimėjimų. Astana tiesa tame čempionate nerungtyniauja ir žaidžia vieningoje krepšinio lygoje. Reikia šiek tiek įdirbio, kalbant apie švieslentę. Buvo nuliai ant jos, dabar vėl 6 minutės, 40 sekundžių, tiek ir lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. Kajus Okmanas. Vytautas Šulskis. Vilmantas Dilys. Jo metimas per varžovų rankas, tačiau pernelyg stipriai buvo įsibėgėjęs Vilmantas Dilys, kad varžovai dar galėtų sutrukdyti jam be pražangos. Pelnyti taškus neprasižengia. Atirau Barsi krepšininkai ir pelno 2 taškus Vilmantas Dilys, suteikdamas savo ekipai 8 taškų pranašumą. 45-37, Maiklas Barvilas. Gerą metimą turintis krepšininkas. Šį kartą šauna pro šalį. Šulskis gražus, perdavimas Vilmantui Diliui, pražanga prieš pastarąjį. Vilmantas Dilys prie baudų metimo linijos, pirmoji bauda taikli. Ir antroji taip pat. Tokie iš pirmo žvilgsnio trumpoki metimai, tačiau jie abu įkrenta šiuo atveju Vilmantui Diliui 47-37 iš viso. Šiandien Vilmantas Dilys pataikė 3 baudas iš 4. Toks Barvelo perdavimas, gauna kamuolį atgal pats Barvelas ir likus 3 sekundėms iki atakai skirto laiko pabaigos atakuoja ir atakuoja netaikliai Rainas Kukas. Atkovoja kamuolį puldami, atirau Barsi krepšininkai Rainas Kukas. Sudėtingas metimas kontakto metu ir nepataiko. Rainas Kukas dabar su kamuoliu Laimonas Kisielius įmeta jį po krepšių Vytautui Šulskiui. 2 taškai ir pražanga 49-37, jau 12 taškų Prienų Birštono Vytauto pranašumas ir dar šansas jį padidinti nuo baudų metimo linijos. Minutės per traukėlę atirau Barsi, prašo jos.
Čia dar galite matyti paskutinius Prienų Birštono Vytauto šokėjų pasirodymo bliksnius. 49-37 Prienuose 12 taškų. Aikštelė šeimininkų pranašumas 5 minutės ir 13 sekundžių lieka žaisti trečiajame rungtynių kelinyje. Vytautas Šulskis prieš minutės pertraukėlę, kurios paprašė Olegas Kiseliovas, vyriausiasis Atirau Barsi komandos treneris, pelnė 2 taškus, išprovokavo varžovo pražangą ir dabar pataiko baudos metimą. Kukas per varžovų rankas, na, pirmojo rungtynių pusėje sekėsi tokiais būdais varžovų gynybą pralaužti. Atirau Barsi krepšininkams dabar, kuo toliau, tuo darosi vis sunkiau, tuo geriau organizuota. Prienų Birštono Vytauto komandos gynyba ir jau 13 taškų pranašumas Laimonas Kisielius. Kaip pralaužė varžovų gynybą, pora klaidinamų judesių, kaip mat, atsiduria po krepšių. Laimonas Kisielius ir ten jau menkai trukdomas grūda kamuolį į krepšį 52-37. Barvelas, trumpas metimas, Laimonas Kisielius atkovoja kamuolį, jo pilna visur. Kajus Okmanas gauna galimybę pradėti Prienų Birštono Vytauto komandos ataką. Vytautas Šulskis atiduoda kamuolį Laimonui Kisieliui. Šis iš toli nepataiko. Barvelas su kamuoliu. Pražanga. Trečioji komandinė Prienų Birštono Vytautui varžovai jau yra peržengę. Leistinų komandinių pražangų limitą kelinyje. Kadiržanas Gubaševas su 4 asmeninėmis pražangomis grįžta į aikštelę, pakeisdamas Maiklą Barvelą. Paulius Ivanauskas vėl aikštelėje Prienų Birštono Vytauto komandos gretose. Kajus Okmanas, antroji asmeninė pražanga, tęsia savo ataką svečiai iš Kazachstano. Ivanauskas nepataiko. Atkovotas kamuolys. Ir 2 taškai. Dmitrijus Gavrilovas. Šiandien tai yra 4 jo taškas, vidutiniškai kiek daugiau nei 6. Per susitikimą Dmitrijus Gavrilovas renka šiame Baltijos krepšinio lygos sezone. Vilmantas Dilys nepataiso komandos draugo metimo. Prienų Birštono Vytauto persvara. Pirmą kartą šiandien tokia gan saugi, belieka jos neišvaistyti. Pavyksta apsiginti, tačiau kamuolys vėl nukrenta varžovams iš pokrepšio. Dmitrijus Klimovas 2 taškais užbaigė ataką, mažindamas dar labiau Prienų Birštono Vytauto komandos pranašumą ir gali būti, kad leptelėjau apie to pranašumo saugumą. 11 taškų, toks deficitas tikrai panaikinamas ir Atirau Barsi tam dar turi pakankamai daug laiko, beveik 3 minutės trečiajame kelinyje ir visas 10 ketvirtojo kelinio minučių. Vilmantas Dilys tiesiog puikus baudos aikštelėje, dar vienas jo metimas. Gubaševas atiduoda kamuolį Gavrilovui ir Gavrilovas pataiko dar kartelį. 3 taškai 54-44. Okmanas į kraštą Laimonui Kisieliui. Šis į kitą aikštelės pusę Vytautui Šulskiui. Vytautas Šulskio bandymas perduoti kamuolį Vilmantui Diliui. Pastarasis būtų tą kamuolį praradęs, tačiau varžovai nesigina prieš jį be pražangos. Pražanga yra fiksuojama ir Vilmantas Dilys prie baudų metimo linijos, kadangi varžovai jau yra peržengę leistinų pražangų limitą. Gytis Irutavičius keičia Laimoną Kisielių. Dilys pataiko pirmąją baudą. Vaidas Čepukaitis jau kurį laikant atsarginių žaidėjų suolelio antrojo rungtynių pusėje žaidžia Vilmantas Dilys ir žaidžia puikiai. Jau 18 Vilmanto Dilio taškas.
Prie tų taškų Vilmantas Dilys dar pridėjo ir 6 atkovotus kamuolius. Kukas. 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos ir čia pirmieji taškai Baltijos krepšinio lygoje, kuriuos pelno Vasilijus Savčenko. Pirmieji savaime suprantama jo taškai ir šiose rungtynėse. 56-47, kokia klaida lygioje vietoje Pauliaus Ivanausko. Kamuolys taip ir nepasiekė, na Paulius Ivanauskas lietė tą kamuolį, tačiau po to jis skrieja už aikštelės ribų ir vėl. Prienų Birštono Vytauto varžovo ataka Ryanas Kukas, minutė 30 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. Kukas Gavrilovui suteikia galimybę atakuoti ir Dimitrijus Gavrilovas pataiko dar kartelį. 56-49 šį kartą užmynė tritaškio liniją Dimitrijus Gavrilovas. Puikių procentų jis meta tritaškių šiame sezone, 43%, tačiau vos po vieną tritaškį iki šiol išmesdavo vos. Dimitrijus Gavrilovas dabar meta ir kiek meta, tiek pataiko iš toliau užmynęs tritaškio liniją ar jau iš trijų taškų zonos. Gavrilovas čia Vytautas Šulskis atsako 2 taškais. Nevykęs perdavimas ir jį perima Vytautas Šulskis. Paulius Ivanauskas, 42 sekundės iki kėlinio pabaigos. Šepukaitis vėl pasirodo aikštelėje. Šulskis į kraštą, Gytis ir Rutavičius į lentą. Na, iš krašto į lentą pataikyti reikia dar ir sugebėti. Iš vidutinio nuotolio staigiai stepteli Kadiržanas Gubaševas, dujo taška jau viršytas. Beje, sezono vidurkis. O tai buvo pirmieji komandos kapitono taškai. Šulskis pašokdina varžovą, atakuoja iš toli Vytauto Šulskis, gražiai suklaidina varžovą. Prienų Birštono Vytauto komandos vienas iš lyderių, 3 taškai, jais baigėsi trečiasis kėlinys ir po tų 3 kėlinių 10 taškų pranašumą turi Prienų Birštono Vytautas 61-51, likite su mumis ir ketvirtajam ketvirčiui. Transliacija iš Prienų tęsiasi 10 taškų, aikštelė šeimininkų pranašumas 61-51 po 3 kėlinių. Vytautas Šulskis vėl susigražino rezultatyviausio žaidėjo titulą. Prienų Birštono Vytauto komandoje 19 taškų, jo sąskaitoje ir 9 atkovoti kamuoliai. Taip ganėtinai stabiliai dvigubus dublius ima rinkti Vytautas Šulskis, nors jis toli gražu nėra aukščiausias komandos žaidėjas, tačiau Vytauto Šulskio agresyvumas kelia nuostabą ir susižavėjimą pastaruoju metu. Vilmantas Dilys 18 taškų ir 5 atkovoti kamuoliai. Tiesa, vos 1 iš 6 taiklių tolimų metimų, nekaip 3 taškus meta Prienų Birštono Vytautas, 6 iš 25 iš viso. 61-53 dabar šiek tiek sušvelnina deficitą Barsi. Šioje ekipoje 14 taškų yra surinkęs Michailas Jevstignejevas.
Šulskis iš vidutinio nuotolio ir telieka paploti Vytautui Šulskiui. Labai brandžiai, labai solidžiai ir labai stabiliai šiandien rungtyniauja Vytautas Šulskis 7 iš, dabar jau 8 iš 11 metimų iš žaidimo, 6 iš 8 dvitaškių, 2 iš 3 tritaškių. Perimtas kamuolys, Kajus Sokmanas ir jis pelno pirmuosius savo taškus šiandien 65-53, 12 taškų Prienų Birštono Vytauto komandos pranašumas ir tas dvitaškių pradėtas kilinys varžovams kažkokio tai testinio rezultato neatneša. Atirau Barsi ekipa nesugeba bent jau šiokio tokio spurto surengti ketvirtojo kėlinio pradžioje, o jo reikėjo, norint pagalvoti apie lygią kovą su varžovais iki pat galo ir apie intrigą šiandien. Neparuoštas tritaškis metimas, jis skrieja pro šalį, dar vienas šansas Prienų Birštono Vytautui, gan dinamiška Prienų Birštono Vytauto komandos ataka įsisuka. Vytauto Šulskio mestas kamuolys, nors proga buvo gera, iš krašto laisvas atakavo Vytautas Šulskis, Barvelas netaikliai iš vidutinio nuotolio, vėl atkovojo kamuolį iš dalies atsitiktinumo, dėka atirau Barsi ekipa ir Barvelas antrojo šanso nepraleidžia, Vytautas Šulskis krenta ant parketo, pražangos puolime nėra. Yra du varžovų taškai. 65-55, Sirutavičius. Netaikliai ir krepšio konstrukcija. Kukas laisvas, nepataiko iš toli, gerai mesdamas tolimus metimus. Ryanas Kukas pradėjo šį susitikimą, na tačiau po to jau ne kažką. Išmušamas kamuolys be pražangos Laimonui Kisieliui. Vilmantas Dilys vėl grįžta aikštelę. Vasilijus Savčenko prasižengė. Pirmoji asmeninė pražanga, pirmoji komandinė ir Barsi ekipai. Kol kas netaip sparčiai kaip ankstesniuose keliniuose kazakstaniečiai renkasi komandinės pražangas. Kajus Sokmanas, Vilmantui Diliui, Vilmantas Dilys smeigia tolimą metimą, 3 taškai. Ir 21 taškas Vilmanto Dilio sąskaitoje lygiai tiek pat yra surinkęs ir Vytautas Šulskis. 7 minutės, 3 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos, 68-55 ir dabar Kazakstano ekipos žaidėjams reikia naikinti 13 taškų deficitą. Kukas iš toli, gal dabar ne. Ryanas Kukas iššaudo visus savo šovinius pirmajame kelinyje, o čia lygioje vietoje klysta ir smerkianti Virginijaus Šeškaus žvilgsnį turi ištverti Gytis Rutavičius. Gražins kamuolį už šoninės linijos Vasilijus Savčenko. Maiklas Barvelas. Ryanas Kukas lenda po krepšiu, atmeta kamuolį atgal Savčenko. Jo medinis metimas iš toli yra netaiklus. Kukas iš vidutinio nuotolio nepataiko ir Ryanas Kukas. Sirutavičius gražina kamuolį atgal Pauliui Ivanauskui. Pastarojo perdavimas Laimonui Kisieliui nepraeina, tačiau sėkmės dėka susigražina kamuolį Prienų Birštono Vytautas. Kajus Sokmanas netaikliai iš toli, Laimonas Kicielius viską išsprendžia dar efektyvesnių būdų. 2 taškai ir pražanga 70-55, jeigu dar bauda pridės Laimonas Kisielius ir net jeigu jos nepridės. Prienų Birštono Vytautas daugiau mažiau ramiai galės jaustis per paskutines 6 minutes ir 7 sekundės. Pirmoji bauda taikli ir ji buvo vienintelė, tiesą sakant, 71-55. Maiklas Barvelas pradeda savo komandos ataką, atrodo tarsi niekur neskubėtų, o jo ekipai jau reikėtų kuo sparčiau pradėti mažinti
varžovų pranašumą. Rajanas Kukas greunamas, du jo baudų metimai, Rajanas Kukas. Šiame sezone baudas meta 75% taiklumu, geriau nei tritaškius, na ir nei dvitaškius geriau, žinoma. Tačiau čia aš bandžiau prisikabinti prie tų netaiklių Rajano Kuko laisvų tritaškių metimų. Dabar jis laisvas prie baudų metimo linijos ir jo taškų arba dabar, arba jau niekada šiandien reikia Kazakstano ekipai. Minus 16, 5 minutės, 55 sekundės ir 20-osios, jeigu būtume ypatingai tikslus. Ir pirmoji, Rajano Kuko bauda taikli. Antroji taip pat. Kisielius nusprendžia neatakuoti pats, Vilmantas Dilys. Buvo uždengtas po krepšių, po to pražanga. Stabdanti kazakstaniečių išpuolį, antroji komandinė priedų Birštono Vytautui, antroji asmeninė Pauliu Ivanauskui. Keitimas atirau Barsi gretose, vietoje Dimitrijus Gavrilovo, aikštelėje Michailas Jevstignejevas. Ilgiausiai, jau nuo 2010 metų, rungtyniaujantis atirau Barsi komandos gretose. Rajanas Kukas. Štai taip. Rezultatyvus Vytauto Šulskio perdavimas ne kitaip. Rajanui Kukui jau buvo ko nesustabdytas. Rajanas Kukas įsprūdo jam kamuolys. Vytautas Šulskis traukė tą kamuolį iš užribio ir atidavė tiesiai Rajanui Kukui į rankas, kuriam beliko pasinaudoti galimybę pelnyti du taškus iš pokrepšio. Dylys, trys taškai. 74-59 ir iš karto durys varžovams vos tik jie šiek tiek atsigavo. 24-asis Vilmanto Dylio taškas. Laimonas Kisielius praėjusio mėnesio Baltijos krepšinio lygos MVP su 10 taškų, taigi Vilmantas Dilys, ko gero su Vytautu Šulskiu, yra tie realiausi pretendentai į naudingiausio žaidėjo titulą šį mėnesį. Rajanas Kukas. Na, mano patyčios galbūt kartais ir padeda. 74-62 Rajanas Kukas tylėjo kurį laiką, kaip klysta prie Birštono Vytautas. Dabar iššovė Rajanas Kukas iš labai toli. Pražanga Kajui Okmanui prieš Maiklą Barvelą, trečioji komandinė prienų Birštono Vytautui. Gan sparčiai rinktis pražangas prieniškiai ir gali būti, kad pirmieji peržengs leistinų pražangų limitą šiame kelinyje. Bent jau kol kas pagal šį rodiklį prienų Birštono Vytautas. Pirmauja Barvelas. Kaip gražiai veikia Vilmantą Dylį. Maiklas Barvelas, jo verste, krepšio link ir du taškai. 74-64, dar toli gražu negali atsikvėpti prie Birštono Vytautas. 10 taškų skirtumas. Dylys, dar kartą paliktas laisvas, dar kartą iš toli, šį kartą jau nepataiko. Laimonas Kisielius pralaimi kovą dėl kamuolio Rajanui Kukui. Rajanas Kukas sparčiai į priekį. Pražanga Pauliui Ivanauskui. Užsivedė, atrodo, bent jau Kazakstano ekipos legionieriai. Ketvirtoji komandinė prienų Birštono Vytauto pražanga. Pauliui Ivanauskui trečioji. Gytis Rutavičius grįžta į aikštelę prienų Birštono Vytauto komandoje. Na, čia ypatingai daug nelaukęs, ko ne per rankas atakuoja Dimitrijus Klimovas. Šį kartą atirau Barsi ekipai nepasiseka, galbūt ir skubotas sprendimas. Paulius Ivanauskas su kamuoliu, jis organizuoja prienų Birštono Vytauto komandos puolimą. Šulskis. 6 sekundės iš toli tiesiog Vytauto Šulskis ir taikliai. 24 taškai Vytauto Šulskio sąskaitoje, tarp jo ir Vilmanto Dylio, jeigu kalbėtume apie šių krepšininkų pelnytus taškus lygų. 24-24-77-64, toks yra bendras šių rungtynių rezultatas ir jis palankesnis prienų Birštono Vytauto komandai. 3 minutės, 5 sekundės. Iki ketvirtojo kėlinio pabaigos Barvelas iš vidutinio nuotolio nepataiko. Gytis Rutavičius atkovoja kamuolį. Ivanauskas. Dar viena ar dvi sėkmingos prienų Birštono Vytauto komandos atakos beveik nepaliktų šansų varžovams. Okmanas nepataiko. Vytautas Šulskis kiek per grubiai elgiasi su Maiklu Barvelu. Pražanga Vytautu Šulskiui. Vytautas Šulskis prasižengė antrąją
Pataiko pirmąją baudą Barvilas. Paskutiniai šansai užsikabinti svečiams iš Kazachstano. Antroji bauda taip pat tiksliai. Paulius Ivanauskas prieš jį. Dimitrijus Klimovas, Pauliaus Ivanausko netikslus, netgi labai netikslus metimas, neliečiantis nei lanko. Barvelas į priekį atiduoda, jis kamuolį Jevstignievui, Jevstignievas šiek tiek sudėlsė, kol pagavo kamuolį, tačiau pelno du taškus. 77-68 jau vienženklis skirtumas. Netaiklis Sirutavičius iš toli Vytauto Šulskis. Atkovoja svarbų kamuolį puolime. Vėl Sirutavičius. Įmestas kamuolys po krepšių, Dilys nepataiko. Barvilas. Kaip gražiai veikia varžovų gynyba, tiesiog fantastiškas Maiklo Barvelo driblingas, jis tiesiog sulyg kiekvienu sumuštų kamuoliu atsidūrė vis labiau ten, kur reikia ir vis arčiau. Prie Birštono Vytauto komandos krepšio niekas čia dar nebaigta. 77-70. Dilys. Nepataiko. Ir dar vienas šansas varžovams. Rajanas Kukas. Kas palieka Vasilijų Savčenko laisvą po krepšiu? Na, gerai, Vasilijų Savčenko galima palikti laisvą, tačiau ne po krepšiu. Iš ten įmeta visi. Paskutinė minutė ketvirtajame kelinyje, tačiau galbūt ne paskutinė šiose rungtynėse. Atsigavimo ženklus rodo Barsy. Paulius Ivanauskas. Na ir Barsy, reikia gintis, tiesa. Vilmantas Dilys laisvas. Nepataiko iš toli. Vytautas Šulskis išsaugo kamuolį. Prienų Birštono Vytauto ekipai 14 sekundžių. Liks prieniškių atakai. Laimonas Kisielius grįžta aikštelę. Kol kas nebando prasižengti Kazachstano šalies atstovai. Paulius Ivanauskas kaip prastovinti pro Jevstignievą. 2.79-72 ir Barsy prašo paskutinės vilties minutės per traukėlės. Buvo trumpa, matgi atirau Barsy komandos viltį šiose rungtynėse, tačiau sakyčiau, kad dabar jos vėl ima mirti po truputį, tačiau nieko ypatingo. Greičiausiai, na ne tačiau, nieko ypatingo, greičiausiai nepavyks sukurti Kazachstano ekipą jau. Rajanas Kukas po krepšių, pražanga gynyboje. Du Rajano Kuko baudų metimai.
Laimono Kisėliaus pražanga. Kukas pataiko pirmąją baudą, 23 sekundės 80-osios iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Na, dar šansas galbūt pakovoti Barsi ekipai, tačiau jis minimalus 6 taškai skiria komandas. Pražanga prieš Laimoną Kisėlių. Trečioji to paties Ryano Kuko pražanga ir dabar gražina kamuolį iš šoninės linijos prieniškiai. Kadangi varžovai prasižengia vos 3 kartus, pražanga iš karto Jevsignievas. Dar viena pražanga ir prieniškiai mes baudas. Stumtelimas Laimonas Kisėlius, dabar pražanga prieš Kajų Okmaną. 16 sekundžių, 30-osios tikrai neypatingai daug laiko ir, sakyčiau, nepakankamai tam, kad kazakstaniečiai pakovotų dėl pergalės Prienų Birštono Vytautas. Nepaisant to, kad prisigadino, tikiu bent jau šiek tiek savo nervų, gali jaustis vis ramiau ir ramiau. Kajus Okmanas, du jo baudų metimai, pirmasis taiklus, 7 taškai skiria komandas ir vos varganos, kiek daugiau nei 16 sekundžių. Antroji bauda netaikli. Barvelas praranda kamuolį, tačiau bet kokiu atveju garbingai kovojo Prienų Birštono Vytauto varžovai šiandien. Na, štai taip, Sirutavičius meta bet ką, tikėdamasis ko galbūt pražangos, kadangi diskutuoja su rungtynių arbitru. Po to Jevsignievas paleidžia metimą per visą aikštelę. Jis nėra taiklus. Prienų Birštono Vytautas šiandien buvo geresnis, taiklesnis, 80-73 rezultatyviausias prieniškių žaidėjas yra du žmonės, Vilmantas Dilys ir Vytautas Šulskis. Po 24 taškus jų sąskaitoje 14 atšokusių kamuolių. Atkovojo dar Vytautas Šulskis, Maiklas Barvelas įmetė 20 kazakstaniečiams, tačiau tai jiems nepadėjo. Tiek šiandien Delfi TV komanda ir aš rungtynes jums padėjęs stebėti Ignas Grinevičius. Jau atsisveikiname iki kitų susitikimų.